Laidą remia Meistro namai. Aha, mano dosie kalba klaikiu vilnietišku akcentu, tęsia balses. Skirmantas Malinauskas, labas, tu jau studijoj, a jūs įsimatot mums. Gerai suvaidinau. Labai gerai, mes jau rašinėjom. Taip. Eina savo neįtikėtina. Tu negalėjai patikėti, kad mes jau įrašinėjom. Labas, aš galvoju, koks čia, žinai, dažniausiai įdomiausiai pokalbiai prieš arba po būna. Na, aišku, tik ne pas tave visą laiką įdomiausiai pokalbiai. Aš manyčiau, kokios irgi yra gana įdomus pokalbis, skirmantai. Ir tu esi mano šito kanalo, kaip ir krikštatis. Aš dabar turėčiau turėti katiną, žandenas tokias kaip pas Godfather'į tikrai ir, ar sakyti, ne, baigti pas tave, žinai, tu, jūs labai labai esate seniai visur, ir tu, ir su Audrium, tai čia, žinai, labai labai smagu. Aš, jūs buvote pavyzdys ateiti į YouTube'ą, bet aš dabar žinai, ką pagalvojau. Tavo, ne, nes mūsų pavyzdys buvo Andrius Tapinas. Nu, vat visi mes vienas iš to paimo pavyzdį, bet, Algi, žinai, ką pagalvojau? Taip, sakyk. Mes, aš kažkada kalbėjau pas tave ir aš žinau, kad tavo ištikimiausi patronai tikrai žiūri arba jau susiras ir pasižiūrės ir aš galvoju, reikia man šitą pokalbį, mums reikia pasidalinti jį, nes taip. Jis bus žymiai įdomesnis, jeigu ne tik tai tu manęs klausi, bet aš tavęs galėčiau kam nors klausyti. Ir supranti, tada, nes aš galvoju, kas tave pakalbina čia ties, nedrįsta visi laukia iš tavęs klausimų arba iš tavo patronų klausimų. Žinai, aš turiu aukštesnį tierą rantrį psichozės ir ten yra prisikaupę jau klausimų atsakymų, aš niekada to nedaręs ir ar tikrai bus. Nes aš atėjau, pamačiau pas tave čia elektrinį besikraunantį automobilį, aš pagalvoju, tai čia kaip prasidės po 2 metų karas čia kaip pranašauja, tai ką tu su to savo elektroniniu automobiliu darysi? Kartais po 6. Reikia dizelio, normalaus džipo, kad pravažiuot galėtum. Aš tu žinai, kiek mašinų? Sve. Nu, bet visi Citroenai, 4. Ne, 6, bet visi Citroenai. Eina, savo, aš dizelių jų yra 2. Kiti tai jeigu ką išsisuks. Ne. Ja, žiūrėkit, kai aš sakau, turiu 6 mašinas, tai nėra girimas, nes jos nėra brangios. Ten, žinai, aš visas tas 6 galėčiau sudėti vieną pusę Bentlio, tai žinai, tokia ir kaina. Taip, bet nes aš tikrųjų galvoju, vis pastaruoju metu man tokias mintis ateina. Kažkaip neramu, ar ne? Mhm. Ir žiūrint, netgi kaip pati pradžia vyko viskas Ukrainoje, ir kai ten tiek daug teko važinėti ir panašiai, kaip tos nuotaikos keičiasi, kaip fonas keičiasi ir taip toliau. Tai vat, taip žiūri į tą visą istorinę perspektyvą ir galvoji, žinai, jo, yra daug temų, bet kai kurios temos tokios atrodo svarbesnės šiek tiek negu. Tai aš aišku pasižiūriu jūs visą laiką su Audrium, tada pagalvoju, kad gal dar yra metai kiti, jeigu ką. Bet šiaip, jeigu žinotum, kad iš tikrųjų kažkas įvyks, kad ir po 2 metų, tai aš galvoju, tai jau mes turbūt turėtume čia viską minuot. Ruoštis, vyrai turėtų kažkokius privalomus mokymus, turėtų būti įvestas karo mokestis ir taip toliau. Kažkaip kol kas kalbos... Tai kad dėl minavimo, pavyzdžiui, čia daug karštų galų, teisingų karštų galų, sako, mūsiškai nieko neveikia. Veikia tas kamas, yra ten protai, jie dirba, jie skaičiuoja, masto, kuo puikiausiai. Ir jeigu dabar pat neminuojamas pasienis, tai matyt, to daryti dar nereikia, supranti. Aš pasitikiu. Nu, aš... Žodžiu, kai sužinosi, kad minuoja, skambink iš karto. Gerai. Nes aš nežadu bėgti, bet reikėtų 2 dalykus padaryti. Šeimą kažkur tai pabandyti išsiųsti ir iš karto galvot, kur toliau, reiškia, aš norėčiau žinoti, žinai, kaip Respublikos pilietis, kur aš galiu išnaudoti toliau savo... Aš žinai, kaip išnaudosiu savo capacity. Vonegutui yra Motina naktis toks romanas. Aš sakyčiau, pats liūdniausias jo ir pats tikroviškiausias. Nu, ten pagal tikrus įvykius, ten yra... žodžiu, amerikiečių šnipas nacių Vokietijoje karo įvykstant, ir jis suvokiamas kaip baisus antisemitas, nes jis propagandą varo, per radiją, žinai, skleidžia. Ir tik tai 2 žmonės Amerikoje žinojo, kad jis yra jų šnipas, tai tas, kuris užverbavo ir Ruzveltas. Nes jis tos baisus antižydiškus, siaubingus dalykus valydamas per radiją, kur reikdavo pusikosio daug, kur reikdavo padarydavo kablelį, kur čia nepriklauso. Ir tai buvo šifras. Žvalgybinė informacija. Tai ką aš noriu pasakyti, aš, jeigu tu mane karui prasidėjus, išgirsi mane per LRT radiją, jis jau bus tada vėl, kas per viziją 2.0, ir aš skaitysiu sveikinimo koncertą bus. Ir jeigu tu išgirsi, kad motulė ten kaip Biržiškėse sveikina 92 jubilėjus gimtadienio proga 36 ten anūkai, tai žinau, kad 92 brigada yra kur nors ten, kur sakiau. Aš iškart pagalvojau, žinai, jeigu, nes ten buvo ta kolaborantai, kurie ėjo dirbti tas televizijas, bet čia lygiai taip pat galima pagalvoti, kad Algis kaip yra aršus patriotas,
pro lietuvis ir taip toliau, gali būti, kad šiuo metu dirba tam kitai pusiai ir kaip tik pasako kažkur, ką reikia pasakyti, aš jokauju. Aš manau, kad jeigu... Mes niekada negalim žinoti, gali aršiausias patriotas pasirodyti. Aš visiškai, visiškai tuo tikiu, bet aš galvoju, kad, žinai, žiūrint tą ukrainietišką pavyzdį, turbūt, kad vat, labai įdomu būtų pasižiūrėti, kaip čia viskas... Žinai, ginasi kiek ten sako, nu, maksimum 10%, visa kita, netgi turbūt mažiau, visi kiti kažkaip ieško arba prisitaikyti, arba pabėgti. Ir Janutinį Lietuvą tą labai tą faktą, bendra tautinį, bendra etinį faktą labai musuoja, atsižiūrėkit, kokie mes nepatriotiškai ir kaip nesiginsim, nors bet kuri visuomenė yra tik toks procentas. Bet tai nereiškia, kad kiti nepalaikytų tų, kurie ginasi, kaip, pavyzdžiui, mūsų ryšininkai ir tiesiog ūkininkai, kurie maitino partizanus. Taip, ir kitas dalykas 10% nėra taip mažai, kaip pagalvojate. Būtent. Skanus, skaidrus viskio spalvos gėrimas, legalus amfetaminas, reklamuoju Red Bull'ui labai skanu. Ne, aš nereklamuoju jo. Aš tau nebūna paskui, kad tu vakare atsiguli ir akis tiesiog taip stačios ir negali užmigti. Tai greičiausiai, žinai, kas tu tą pasakė? Tu nes aš gerdavau po tris tokias ir man tai būdavo visą laiką paskui. Žinok, aš tiek pripratęs prie jo ir mes su Justu mamatu, kai dirbam, reikia tikrai labai daug smegenų maisto. Mes prisiperkam šito ir šokolado daug. Paukščių pienas, žinai, ir, va, ir kalam, nu, ne patologiškai. Bet, žinai, labai gerai dieta, iš tikrųjų galiu labai tapatintis. Bet aš noriu pasakyti, aš tiek įpratęs ir mane nelabai veikia Red Bull'is, bet mane, žinai, aš aną dieną tiesiog vienas buvo proga, vienas, du raudono vyno butelius. Per ilgą laiką. Tai aš ten pradėjau kokią šeštą ir ten baigiau ten kokią 11 ir aš negalėjau tada užmygti. Ne, aš tikiu, nes trūko trečio, būtų trečias ir būtum jau ten užmygęs ilgam, žinai, bet... Vat aš su vynu, ne, mes kažkada juokiamės, aš buvau spektaklyje Šarūno Banevičiaus, jis turėjo rimtų problemų su alkoholiu, o mes kažkada su jo kalbėjomės, jis sako, nu vat man... Aš pasakysiu, kad tu gali apie tai kalbėti, nes jis pats apie tai kalba. Jo, tai taip, bet jis sako, vat aš turėdavau ten, man koks nors, vat, alaus du, tada būdavo stipriai eidavo, ten, nežinau, degtinė ta pati, bet vat vyno tai niekada. Ir net jeigu dabar, vat, čia, žinai, palūščiau ir taip toliau stovėtų vyno butelis, aš jo negerčiau. Nežinau, dėl to, kad turi savo preferenciją. Yra raudonas ir baltas, jie gana skirtingi. O mano bėda yra pektinai vyne, nes man labai pradeda galvą skaudėti. Iš tikrųjų, aš galiu turbūt gerti kokį nors viskį ir visai normaliai pabūsti, bet jeigu aš išgerčiau kaip vat, du butelius vyno, tai man iš ryto tiesiog būtų. Bet vėlgi raudono ir balto, aš pakstatau raudonas ten buvo. Aš į balto mėgėjęs, o raudono retai. Aš vyną visą laiką išbrokiju ir sakau, ai, ką. Moterim šitas gėrimas, o vyram tai reikia visi gerti. Aš tai, gerti. Jeigu mes su žmona nulekiam kur nors savaitgalį, žinai, buržuaziškai, smulkiai buržuaziškai pasibovyti, tai man, jeigu ne alus, aš stipriu iš vis atsisakęs, tai tada koks nors Sauvignon Blancas iš Naujosios Zelandijos, ten Moorių, žinai, ir iš Australijos. Nu, klausyk, tu galėtum būti someljet ir ten, žinai... Ne, aš visiškai nesigaudau. Aš tai jeigu, žinai, aš žinau, kaip mano žmona, aš sakinė, kai mes išeinam kažkur pa, ten kokią nors vat, vakarienę ir taip toliau, tai na, jinai sako, nu man jūsų nuožiūra balto irgi baltą vyną geria ne pačio brangiausio. Nes jeigu kažkas ateina ir sako, ten vat būtent dabar nežinau kokios ten vyno gyrūšės ir kelintų ten metrų ir taip toliau, tu iš karto įsitempi, nes galvoji. Tame labai daug snobizmo. Tame tiek pat snobizmo, kiek gitaros garsai, elektrinės gitaros garsai. Manau, mes kažkada buvom Armėnijai, buvom, beje buvau aš, buvo Rytas Staselis. Ir mes, dar keli žmonės, ir mes susitikom su tuometiniu ambasadorium, na ir jisai mus nusivedė į tą Ararat konjako gamyklą. Taip. Ir ten, reiškia, labai, vis laiką reikia istorijų daug. Nu ir ten pasako, čia yra 5 metų Araratas, paragaujam, geras, skanus, kaip parduotuvėse. Čia sako, yra ten 10 metų, o čia yra kažkoks ten 20 kelių metrų panašiai, kurį gerdavo Čerčilis, jam labai ten tokia legenda, kad Stalinas ten tą gamintoje ištrėmė į Sibirą ir Čerčilis asmeniškai kontaktavo su Stalinu, kad gražintų, nes nebėra jam mėgstamo konjako. Bet pats svarbiausias dalykas, čia daug papasakojo, greičiausiai, kad tai yra melas, marketingas ir taip toliau, jis yra pats brangiausias, atneša, mes jo paragavome, jis yra toks šlikštus. Tai yra šlikščiausias to. Aš mintysia galvoju, nu, matai, tu gali nueiti į restoraną užsakyti patį brangiausiai, bet jeigu esi būras širdyje, nu tai nieko tu nevertinsi, ar ne, ką ten keuliam perlus mėtyti. Belly iced su vietu. Moldaviškas. Konjakas. Nu kaip konjakas, jis brandis, nes konjakas tik iš konjako licenzijuotas. Bet aš neseniai parduotuvėje žiūriu, Chardonnay iced yra. Rasistinės gaidelės, pagalvo, čia gal į Amerikos rinką ir Afriką. Gal. O
o bėlai, žinai. Bet žinai, kaip tu ant plono ledo vaikščiai dabar, iš vis pakeldama šitą temą. Taip, taip. Suvaldi, kas darosi? Aš dariau visai neseniai epizodą, kur tokių visą laiką apie rasistus kalbėjom ir taip toliau, tokius ant plono. Ir aš supratau, kad Lietuvoje yra labai sudėtinga ir jokauti, arba kažkokį sarkasmą pasakyti, arba dviprasmybę, nes vis tiek yra daug žmonių, kurie tai suvoks labai tiesiogiai, o dar blogiau, kad yra žmonių, kurie tai išims ir paskui naudos prieš tave kaip rimtą citatą, net nebandant paaiškinti kontekstą ir taip toliau. Tai kai tu esi vlogeris, nu tai man visiškai nusispjaut. Bet aš atsimenu, pavyzdžiui, kai tu esi kokioje politikoje ar ne, ir kas nors ištraukia kokį nors tavo dalyką, perfrazuota ir kur tu visiškai netaip sakėjai, iš serijos, kad ten mokytojai Putino žudikai po mano diskusijos Antanaičio, tai čia žinai. Šudinoji Lietuva dabar musuoja tą, kad aš esu kažkada seniai, 97-ais, man atrodo, ten aš sprendžiu pakal tai, kad yra mano pirmas CX-o Citroenas, aš šitą dar įsigyvau 7-ais, 8-ais. Aš mane intervijuoja beje tą Ligitą iš tos kitos Lietuvos, irgi iš Patvorinių, kokias pradėjo. Nežinau, ir, bet aš, man atrodo, žinau, apie ką tu kalbi, taip. Juk nevečiūtė. Tai va, ir aš taip pusiau jokais, nu kaip čia, ten nuskama kaip rimtai, bet faktas, aš sakau, mes jūs esam mamai drausdom kalbėti lietuviškai. Mačiau netgi tą citatą kažkur internete. Jo. Nes, kodėl? Nes, akcentas nervuodo. Ir tas, akivaizdu, kad tai žaidybiškai pasakyti. Ta, tiegi išvarto, kad aš, žinai, tiesiog nu, kaip aš nasi, mačiau, žinai. Tai plinta internetuose ir taip toliau. Jo, ir ten, nu taip, bet aš visą laiką galvoju, tada yra du pasirinkimai. Arba tu visą laiką turi galvot, kad tavo auditorija yra neišsivystę protiškai žmonės ir bendrauti kaip su iš viso. Tu negali downgradinti iki jų, tu turi negalvoti. Jo, arba tiesiog, nu, okei, okay, tai yra neišvengiama ir tada viskas pasidaro žymiai paprasčiau, lengviau, atkrenta ten tikrai tie visi kvaileliai, o jo, tas citatas išsitraukiat visą laiką galima. Tai čia nuo rasizmo prie nacionalizmo, kas toliau meniu. Nacionalizmas, žinai, kad nėra nieko blogo. Ar tu irgi esi... Mes jau esame apie tai kalbėję. Ne, mums reikia apibrėžti, kas yra nacionalizmas. Aš tai, žinai, aš tai, pavyzdžiui, būčiau labiau linkęs, man keista šiek tiek, kad Lietuvoje patriotizmo. Va dabar yra, įsivaizduok, va, aš mintysia galvoju irgi, kiek daug visokio mes turim keistų diskusijų. Dabar tie rinkimai ateina, ne krūva visokiausių žmonių, aš galvoju, mes kaip, vat būčiau aš dabar kažkur koks nors polittechnologas, kokioje nors partijoje didelė, ar ne? Aš sakyčiau, Hebra, jūs viską meskit ir jūs dabar eikit tik ant patriotizmo, vienybės jausmo ir tokio, žinai, turim vieną priešą bendrą, mums reikia susivienyti ir taip toliau. Aš visą laiką sakau, žinai, yra vienas pirkinys, vat, pavyzdžiui, namo pasistatėjai, tu galbūt gailėsis, kad ten langas per mažas arba per didelis ar dar kažkas, bet, vat, pavyzdžiui, jeigu tu susistatėjai geras duris, tai čia toks paradoksas yra, kad tu niekad nesigailėsi, nes jeigu tavęs neapvoks, tu sakysi dėl to, kad mano duris yra geras, aš laiku investavau, o jeigu tave apvoks, tai sakysi, blemba, aš vis numačiau, investavau, bet nepakako. Tai aš sakau dabar, vat, Hebra, jeigu rimtai užsimtų saugumo klausimai, čia prasidėtų kokios nors, žinai, ten ryte mokykloje vėliavos kyla, berniukam ten, vat, mano dabar dukra iš žirmūnų gimnazijų mokos, ten yra ta eksperimentinė paruošiamoji klasė, jau ten su karo akademija, ten su uniformu. Bet tik čia yra griniausias nacionalizmas, kaip pasakytų vakarų leftistiniai debilai ir rusų... Ne, tai klausimas, ar tai yra nacionalizmas, ar tai yra patriotizmas. Nes nacionalizmas būtų, jeigu tie berniukai ateitų, sakytų, Lietuva lietuviam, o tu pas mane su uniforma esi Aleksandras, koks nors, labai, ir tu iš vis neturi teisės uniformas. Čia labai paplytas durnizmas, kurį pašėrė kažkada matyt per kominterną ruso fašistai, kuris iki šiol reverberuoja liberal lefto makaulėse ir su tuo teisės negalima. Aš tai tau nacionalizmo apibrėžimas. Klausyki dėmi ir visi, aš žinau, jūs jau girdėjau tai, bet ateina naujų žmonių, auga nauja karta, kurie gal negirdėjo. Nacionalizmas. Identifikacija su savo paties nacija ir palaikymas jos interesų. Ypatingai to the exclusion or detriment kitų nacijų interesams. Skamba klaikiai, bet aš to paaiškinsiu, kas čia yra. Ne, čia net neskamba, čia klaikiai net neskamba. Dabar žiūrėk, mes įkūrėm 18 vasario, vasario 16, atsiprašau, savo valstybę 18 metais, dėl to supainiau. Tai dabar žiūrėk, Lenkai pasiima Vilnių, mes sakom, Vilnius yra mūsų, Lenkai iki čia. Tai čia ir yra. Detriment ir exclusion kitų nacijų interesų. Kaip sakant, grubiai kalbant, nacionalizmas yra Woodrow Wilsono tautų apsisprendimo teisė ir tai yra lygybės ženklas su patriotizmu iš esmės. Dar yra viena definicija. Jinai susišaukė su pirma, tarp, yra dvi iš viso. Advokatavimas ir palaikymas politinės nepriklausomybės tam tikros nacijos ar tautos, ar liaudės. Taip. Ir kaip pavyzdys škotiškas nacionalizmas. Tai tu supranti dabar, kaip yra ta žodis pas mus durnai ištolkavanas ir kiek dar žmonių serga tą nesąmonę? Ne, tai mes turėjom daug žmonių, kurie pasiėmė tas, žinai,
įvairius šūkius ir, ir su savo tokiu keistu elgesiu, bet aš vienas dalykas visiškai sutinku, tai vat būtent nacionalizmas, patriotizmas. Aišku, dar vienas dalykas, ką aš matau, kas turbūt dabar banga ta bus, tai yra Lithuania first ir taip toliau. Čia aš irgi būčiau atsargus, bet žiūriu, pavyzdžiui, Niderlandų rinkimai, kas vyksta, pasižiūrėkim, kas vyko kitose ir Europos šalyse, ir dabar greičiausiai vėl respublikonų grįžimas į JAV. Jo, tik tai vienas dalykas. Aš kaipa, vėl dar kartą, aš atsiprašau, visi tai girdėjo daug kartų, labai atsiprašau, bet dar kartą tau. Tu nepainiok nacionalizmo su ultranacionalizmu, o jeigu dar paprašiau, tai šovinizmu, tai nacizmu ir panašiai. Nu taip, nu vėl, žinai, Nu tai va tas ir yra. Kai nacionalizmas tampa ultranacionalizmu, tai čia jau blogai, nu tai kas ginčiutis. Bet aš netgi sakyčiau, kad nebūtinai blogai, pavyzdžiui, man visai įdomu stebėti va, tuos labai aiškius šūkius, pavyzdžiui, kad sakant, kad Europa žinai europiečiams ir mes nenorim čia nei islamo, nei taip, to prasme, apie tai visiškai normalu yra kalbėti. Ja, bet dabar jau netaip pavojinga, bet anksčiau tave būtų, žinai, pateksi į Naros podcastą su tokiam kalbom. Bet tu jau pakliūni, jau yra situacija, kaip, nu, įsivaizduok, pavyzdžiui, Niderlandai. Mm. Tai yra neįtikėtina, dabar smė, liberalizmo, nu kas ten tik nori, pirmoji, prostitucija. Sovietmečių mokė, tai pirmoji buržuazinės revoliucijos šalis pasaulyje. Jo, bet dabar smė, jo, ten dviračiai, žalieji, kas tik tai nori. Ir Hebra sako, žiūrėk, mes nebenorim. Dabar smė, jie, ir tas ateis. Bet kuria problema, žinai, mažom valstybėm visą laiką yra, kad kai tu, ta prasme, kad tai nevirstų skaldimus, nes iš tikrųjų mes, pavyzdžiui, jeigu va, Trumpas kaip buvo, ar ne, su America First, jeigu pradedi žiūrėti savo intereso pirmiausia ir nebėra to tokio pasiaukojimo, tai tada mažesniam valstybėm pasidaro labai sudėtinga, ypač jeigu turi stiprius agresyvus kaimynus ir tada reikia arba virsti Šveicariją, kodėl aš sakau, kad verta galvoti apie visokias gynybas, nes tu, jeigu tu labai rimtai užsiemi reikalais gynybos, nu tiesiog tavo priešas gali sakyti, kad nu neverta. Tai be abejo, čia yra atgrasimas. Ypač tokia logika, žinai, kaip Putino, kad ten Ukrainai gauti galvą, nu dar sakykim, bet pavyzdžiui, ateiti Lietuvą ir gauti galvą, jam būtų, nu žinai, ta prasme, čia jau būtų neįtikėtina. Ir jis galvotų, gal, ai, žinai, čia kaip bulai, kuris sako, aš prie to mažiuko nelysiu, nes jisai dar man, žinai, trenks, paskui visi juoksis. Tai, yeah. Tai va, tai čia yra vienas būdas. Arba tada reikia kažkaip labai, labai vieningai. Bet va, man tos vienybės, blemba, aš kažkaip pradedu žiūrėti, žinai, kaip keičiasi nuotaikos ir Amerikoje, ir pasaulyje, ir taip toliau, nežinau, labai, labai toks neipatingas optimistiškai aš nusiteikęs, nežinau kodėl, vat atėjau su tokiu vaibu keistu, bet reikia gal iš tikrųjų pralinksmėti, gal dėl to, kad žiema, gal dėl to, kad šalta, gal dėl to, kad sninga, ir tokie nuotaikai. Kalbūnė dabar šalta, žiema ir sninga, matot, kaip jisai daug kalba, jis pripratęs daug kalbėti, jis pamiršo, kad jis yra ne pas save podcasto, pas mane, bet aš jau kavau. Čia kalbant apie žiemą ir reglutę, žiūrėk, tu parašiai, vakar, man atrodo, ar panašiai savo Facebook'e su Kristina Pocytė, rimtai aptarėme Vilniaus, Kauno ir Panevežio šventinės egles. Taip. Na ir dar kelias kitas mažiau svarbės, ne. Dabar tu man pasakyk, aš negaliu, tas man rankos dėma. Aš jau matau, kad bus rimtas klausimas. Na tai tikas netgi sarau. Jis pasiparašė egles. Kodėl, būdamas žurnalistinio backgroundo ir turėdamas taip pat ir kontekstą žurnalistinį Kristiną iš Delfio, tu neparašai žalias karės? Aš svaršiau. Atsakyk! Aš apie tai svaršiau, bet matai, ten buvo dar tokia twist, plot twist, kad šiais metais visi Kaunas, Klaipėda, Vilnius ir dar ten įsipainiojo Panevėžys, nes ten buvo didžiausia diskusija dėl Panevėžio, jie nusprendė pereiti nuo brangių instaliacijų, kas iš tikrųjų man jau tas matrioškų stilius, kai tu eini per katedrą ir tau diskoteką virš galvos, perėt prie glučių. Tai mes kalbėjom labai rimtai, kad jeigu Panevėžys išdrys turėti didesnę glutę negu Vilnius ir tą reikės išmatuoti, tai praktiškai, tai vienas dalykas, aišku, didžiulė politinė krizė ir turbūt teks atsistatydinti valdžiai sostinės, o antras dalykas, nu, tai reikės eiti tada į Panevėžį su pjūklu, nes negali, turi būti subordinacija. Aš sostinė... su pjūklu reikėjo, mes paleisim ten droną. Nu, tai vat ir viskas, nes turi kiekvienas miestas, Panevėžio turi būti pagal aukštį penktą, ar ne, ar ten ketvirtą. Turėtų būti. Ir viskas, o jeigu, pavyzdžiui, jinai yra trečia, ir dar su akcentu, tai jau Klaipėda turėtų, taip, jau turėtų būti. Tai vat mes kalbėjom, kad, bet aš labai džiugiuosi, beje, mes ėjom vakar iš spektaklio grįžinėjom su žmona ir kaip tik statė. Mes dar, kai ėjom į spektaklį, nieko nebuvo, jau buvo per pusiau papuošta eglutė. Tai visai gerai atrodo. Aš pasilgau natūralios eglutės. Tau būna, kad visai kaip Holivudo filmas, 90-inių pradžios filmuose, kur dar juosta filmuota, ir Kalėdos, kur nors didžiajam obuoly ir ten geri aktoriai, ne? A, pavyzdžiui, kaip geras būtų pavyzdys, tarkim, Burtono Batmanas sugrįžtas taip. Su Pfeiffer.
Ir tas kalėdinis toksai, reiškia, tas sniegas krenta ir kalėdų nuojauta. Tau nebūna, kad tau širdys drugeliai suplazdena ir tu grįžęs namo apsivirki? Kitaip sakant, ar tu mėgsti kalėdas, Kirma? Ne, apsivirkiu, ne, šiaip senai esu neverkęs, bet šiaip blogai reikia ašarų, ten akių latakus pravalyti kažkaip, bet apaugau tokią storą dramblio odą ir nebepriemu nieko tai pradėti. Bet man šiaip kalėdos faina, apskritai aš esu kažkada sakęs, kad man žiema gal net yra smagiau negu vasara daugelio aspektų, nes tu... Ir iš tikrųjų atsiranda tokio jaukumo ir visos šeiminės šventės, mano žmonos gimtainis, gruodžio mėnesį, žodžiu, man visą tai patinka. Aišku, vėl, aš ateinu su tokiom savo, mes, žinai, šios kalėdos bus tokios kitokios, žinai, nes, nes mano, žodžiu, nuvažiavom čia dar rudenį, ar tai pavasarį, jau kaip laikas bėga, pavasarį, aišku, nuvažiavom į Londoną visi, žinai, su šeima ir su žmonos tėvais, ir paskui po kelių mėnesių mirė žmona, ne žmona, mano uošvio žmona, mano uošvienė, mano mamos, mano žmonos mama, žodžiu, ilgai pasakau. Tai va, ir žinai, kaip yra, visą laiką yra vienas žmogus, ant kurio laikosi visos šventės, tai Kaune yra, jie gyvena name, Ir ten visa receptūra, patiekalai jau tu žinai, kas bus per kūčias, tu žinai, kas bus per kalėdas, visi receptai ir taip toliau. Ten nuo, žinai, kokių nors specialių agurkėlių, kurie ten yra paruošimi jau vasarą, iki ten kokio nors ten virto liežuvio pagal specialų receptą. Tai šiandien vat, jau šiais metais nieko to nebus, tai sakiau žmonai, kad kažką išsitrauksim, kas liko šeimininių lobinę receptų, žinai, o visa kita keisis tradicijos. Tai, nu, vat irgi taip, žinai. Dar vienas dalykas bus keistas, nes turėjom šuniuką. Šuniuką bitę, 2 metai ten žiauriai mylėjom ir taip toliau. Liko jisai, nu vat, po močiutės mirties liko Kaune. Kaimynai žiurkės nuodijo, suvalgė ten kažką, tai net nežinom, ar ten ta nuoda, ar ten, sako, pakanka kažkokią išmatą palaižyti, žinai, jeigu žiurkė suvalgė tą nuodą, pradėjo kažkas darytis, po 3 dienų numerį. Nu tai va, tai tokie visi dalykai, tai dabar visai neseniai nusipirkom naują šuniuką, jis buvo bitė, dabar tapo gilė, bet vis tiek vardus maišom. Bet va toks, žinai, nežinau, šiais metais kaip niekad pasijaus kažkaip tas laiko bėgimas. Nu ir dar visi tie aplinkui linksmi ir nelinksmi dalykai, bet jo, bet kuriuo atveju kalėdos yra geras laikas. Šiaip pabūt, atsisėst, išgert viskio, pasižiūrėti į dovanas atneštas visą laiką, koks nors šaliką gauni, pirštinės, koinės, galvoju paskui, kur jas dėt, perdovanot. Arba šiais laikais reikia gauti dovanų miną, kurią tu galėtum... Nu, svarbiausia, negaučiu šių granatų, kaip Zalužno pavaduotojai. O dieve mano. O dieve. Nes paskui gali blogai baigtis. Nors irgi, aš netikiu tą versiją, nemanau, kad gavęs 6 granatas, žmogus, kuris su karyba susijęs, neštusi visą tai namo ir tai, duotų vaikam žaisti. Tai kažkas irgi sakė, sako, tu negali būti tiesiog. Aš negirdėjau jo, bet aš kai vat, paklausiau, tai visas tas pasakojimas atrodo baisiai nelogiškai. Kad kažkas netyčia tokį dalyką dovanotų. Nes šiaip, kas irgi supranta. Na, kariškis su ginklais, jis tikrai nerodytų ten sunus, ten tiesa, jis kaip ir pilnametis buvo sunus. Bet jis nerodytų, to nebūtų. Bet aš kiek esu kalbėjęs, netgi kai yra muležai dovanojami, tai yra toks, nu, tarp kariškių skaitosi gana blogas tonas, čia daugiau yra bairiai, vat kokiam, nu, žurnalistui ten iššauta kokį dževeliną padovanot, bet kad tu neštum karinę granatą, netgi ten vardiniai ginklai, jie yra specialiai dovanojami, ten šovinėti, nu, žodžiu, Čia kaip aviatoriai nemėgsta fotografuotis prisikėti. Jo, čia jau toks dalykas, žinai, labai sudėtingas, kad tu 6 kovinės granatas padovanoji ir tu nesupranti, kad jos gali kažkur ten, aišku, ten yra tie saugikliai, bet visą laiką gali iškristi, lazda gali šauti, žodžiu. Tai čia irgi taip, žiūrint iš šono, kas, kur, kaip darosi ir taip toliau, tai dovanas reikia atidarinėti atsargiai, jeigu ką žinai. Tai. Patreonas. Kaip tu kirčiuoji Patreon ir teisingai darai be. Ar kaip tau dabar sekas? Ar tu vis dar didžiausias per capita crowdfunderis? Ne, aš jau senokai esu senokai sumažėjęs, bet aš labai, žinai, kai mes kažkada kalbėjom... Aš bijau klausti, ar tu gali pasakyti, kaip tu nori. Man dabar viskas žymiai paprasčiau, aš dabar turiu apie 1800 patronų. Nu ir kiek ten susirenku, jeigu visus mokesčius viską atmest, ta prasme, mano suma surenkama yra kiek mažiau negu 10 000
eurų. Po mokesčio, ne? Ne, bet man nuo to reikia susimokėti. Nu, PVM, tu nemoki Patreon atveju. Aš moku gyventojų pajamų mokestį. GPM, VSD ir PSD, krepšelį. Aš turiu UABą, ta prasme, kur ten susimokė, nes... O kam tu UABas galiu paklausti? Todėl, kad aš dar turiu komandą, kurie moko pinigus. Aš moku pinigus operatoriui ir taip toliau, o aš UABą kūriau ne dėl mokesčio tam, kad truputį apribočiau savo teisinę atsakomybę. Kas visiškai man nepasisekė, nes kai ateina, žinai, 100 000 ieškiniai, tai aš pagalvojau, kad jau jeigu ką, tai guluabas bankrutuoja, negu iš manęs, pavyzdžiui, mano būtą atėmą. Bet dabar aš pamačiau, kad tai neveikia, ta prasme, kadangi vis tiek tai yra nukreipta į mane, tai reikės kitų variantų iškoti, gal skirti su žmona, palikti visą turtą jai, žinai, kaip tie visokie sukčiai aferistai ir nieko neturi ir nėra ką iš tas ką paimti. Mes, kaip tik prieš laidą kalbėjom, aš juokiausi, kad vat, pateikėm šiandien, rytoj turbūt pateiksim, nes šiandien sumokėjau žyminį mokestį, kasacinį skundą dėl Švinijos byloje, tai vien to skundo pateikimas 948 žyminis mokestis eurų. Aš sapšau, pergalės atvejus tau grįžta, ar čia... Taip, bet jis gali, jeigu, pavyzdžiui, atmeta ir net nenagrinėja, jisai sudega, bet esmė, tam, kad tu, aš šiaip mintysę pagalvojau, tam, kad tu Lietuvoje paduotum kasacinį skundą prieš banditą, kurio tu nepadavė teismą, jis tave padavė teismą, tu turi turėti 1000 eurų. Dabar vienas dalykas, tas 1000 eurų, jeigu žmogus, pavyzdžiui, renkas, ar jam po teismų stumdytis, ar ten vaikam nupirkti batų žieminius naujus, ir jeigu jam, nu, tai yra vidutinis atlyginimas Lietuvoje į rankas, tai žinai, klausimas sistema, geras. Sistema ginasi nuo piknaudžiavimo ieškiniais, ar šiuo atveju kasacinės. Tai būtent, bet kas atsitinka? Nepasiturinti žmonės netenka teisės. Taip, jie ginasi, ta prasme, sistema yra labai, labai prastai surėdyta, ta prasme, kad jeigu ieškinys, kaip man yra 100 000, tai žyminis mokestis pasirao kosminis. O, pavyzdžiui, garbės ir orumo bylose tu gali ir 1 000 000 teikti. Tai tada man būtų 10 000 žyminis mokestis. Suprantate, čia yra visiškas absurdas. Ir, nu, bet tingiu apie tai kalbėti, bet pati mintis, žinai, kad vis dėlto, žinai, Lietuvoje teisingumas labai brangiai kainuoja. Tai vat, kai visus tos dalykus... Aš tik noriu stumtą pagvildenti ir kad mes jau priejom prie to, bet aš vieną tavo remarką pateiksiu. Tu man pasakai, kodėl manęs nepurto? Aš irgi turiu kanalą ir aš irgi turiu auditoriją, bet ar manęs bijo, ar tu kažką netaip darai? Ne, aš tai matau labai paprastai, kad yra persekioti apsimoka tada, kai tu nukreipi savo dėmesį, savo resursus, savo auditoriją į kažką, kam tai yra jautru. Taip, yra, kam tai gali būti jautru. Tam, tai, pavyzdžiui, tokiem banditam visokiem, kurie staiga turi trauktis iš oficialių kėdžių, kuriem politikai jau rankos nebepaduos ir nebesunifografuos ir taip toliau. Staiga mato visi iš tikrųjų, kas ten buvo, ar ne. Tai tokiu atveju tau jiem apsimoka, ar ne, ten stumdytis ir po teismus ir bandyti ten, kad ir dalį kažkokios pergalės išplėšt, bet jie tada vaikšto, sako, žiūrėkit, aš laimėjau, ten manęs mafiją vadinti nebegalima Lietuvoje. Nu, tokie niuansai. Čia yra vienas dalykas. O antras dalykas, pavyzdžiui, kodėl niekas Janutinės neduoda į teismus? Dėl to, kad... Man atrodo, yra davę, ar ne? Nu, man atrodo, jinai turėjo problemų, kai Lietuvos ryte dar tenai dirbo ir taip toliau. Jos, kaip youtuberės, aš neatsimenu, kad jinai kažkur būtų bus. Aha. Bet kokia yra mintis? Dėl to, kad iš esmės jie žiūrima kaip į nepakaltinamą. Ta prasme, jos auditorija maždaug galvoja, koks skirtumas. Neapsimoka prasidėti, nes ką tu ten laimėsi. Į mane turbūt žiūrima kaip į pakankamą žmogą, kuris turi didelį auditoriją, kuriuo pasitikima. Ir aišku, tada pasidaro labai svarbu šitoj vietoj kažkaip mane paspausti. Bet aš turėjau nemažai tų ieškinių vienu metu, jų buvo daug ir mes turėjom kitų ieškinių labai daug. Mes šiaip viską laimėjom, man šitas pralaimėjimas dabar, kur buvo pas jautriausias, čia detalės, bet... Bet atsiprašau, bet šiandien dar nebaigtas viskas kasacinį padarė. Ne, nu, kasacinį padarė, bet okay, pasižiūrėti. Bet žinai, aš tik noriu pasakyti, kad čia jau mes esam kalbėję šiaip gyvenime, ne apie, vat, kas gali auditorijai būti įdomu ir kad labai svarbu nenusileisti ten, kur yra procesai tokie besikartojantis. Ta prasme, jeigu tik tai tu pasiduodi, pasirašai kažkokias taikos sutartis, atsitraukė, ištrinė epizodą ir taip toliau, ant tavęs lips visada. Tai šitoje vietoje aš neturiu, vat, yra priimtas teismo sprendimas, aš jau nebegaliu jo nevykdyti, nu, tai būtų tiesiog absurdiška, ten antstoliai ateitų, ten nevykdymas diena, žinai, 300 eurų, ir koks tikslas, ta prasme, tu gyveni teisinėje valstybėje, tai nežinau, nėra tokio varianto, bet aš nuėjau visą tą kelią, kiek tik tai galėjau, ir aš galvoju, jeigu tik tai reikės pakartoti, aš vėl tą kelią nuėsiu visą, žinai, visus tos 4 metus, tai galim stumdyti, čia ne problema. Kontekste paskutinės apeliacinio teismo bylos apie 3 paršiukus, kurie keliauja į gerai saugomą namelį, skirtingai nuo pasakos, kur vilkas namelį nuputė, tai...
Tai Lukas Ramonas yra parašęs dalykus, kai kuriuos aš trumpai to paskaitysiu, mes apie tai pakalbėsim. Nes klausimas yra, kaip apskritai tu vertintum teisės saugos blaškymas, turiu tuomenį pirmą instanciją ir antrą, kur radikaliai skiriasi, ir Lukas Ramonas surašė, kodėl teisės sauga nėra tokia bloga. Ir aš sutinku su juo šiaip jau. Kita vertus, aišku, visuomenės pasitikėjimas yra teisės sauga dar ne, toli gražu netoks, ir mes sutinkam su savo empirika, žinom, kad ten yra ir daug šūdo. Bet Lukas rašo, Lietuvos teismai per metus išnagrinėjo apie 200 tūkstančių bylų. Paprašęs pavardinti tas, kur teismas suklydo, ten buvo komentarai. Belieji komentatoriai paminėjo 3 bylas, nu suprast, tik. Paprašęs konkrečių motyvų nelabai gavau, bet to, kad viena iš šių bylų sprendė tikrai per ilgai. Tai Lukas, jis beje teisininkas yra, jis optimistinis, supratai klausimą. Taip, du dalykai. Pirmas dalykas, Lietuvos teismai tikrai ne 200 tūkstančių bylų išnagrinėja, čia reikėtų statistiką pasitikrinti, bet įsivaizduokam, skamba kaip labai daug. 200 tūkstančių šalyje, kurioje yra 2,7 milijonai, ne, tai jos tęsiasi ne vienus metus, bet per metus išnagrinėja tikrai ne 200 tūkstančių. Su teisinom turbūt. Nu, okay. Nu, jo, čia gali... Atmai teisinom. Yra dar administracinės, bet kokia yra mintis. Dabar, kodėl aš manau. Gerai, aš pasakysiu visiškai savo nuomonę, čia dar yra viena problema, kad aš truputį privengiu kalbėti, nes yra baudžiamoji atsakomybė Lietuvoje už teismų negerbimą. Čia yra labai keistas dalykas, aš nežinau, kaip prievarta galima kažką priverst gerbti, bet... Štai vietoj įsitarpsiu yra keista paradoksalu tai, kad teisėjas priklauso aukščiausiai kategorijai viešo asmens ir tu gali jį iš esmės dergti, o teismo žinėt ne, tai matyt priklauso to teismo sąlyje įžeidiniai, arba ne. Man atrodo, kad čia yra priklauso nuo to, ar nuspręstų koks nors vat, pavienis teisėjas pradėti prieš tave iki teisminį tyrimą ar ne. Tai čia... Žiūrėk, aš šitoje vietoje pasinaudosiu progą. 19 biuros apeliacinis Statkevičiaus apeliacija prieš mane, kai aš panaudoju atvaizdą ir tai buvo iš esmės autorinių teisų byla. Trys teisėjos, žiūrėk, aš pasakysiu, aš neatsimenu dabar pavardžių čia, bet aš galiu subtitrųti. Jūs esat vištos, jūs neprofesionalius. Toji kolegija padarė labai grubę techninę klaidą. Toji kolegija, tos trys teisininkas, konkrečiais vardais, konkrečiom pavardėm, jūs matot jas, jos playerį svetainėje traktavo teisingai, bet mano Facebooko įrašą traktavo neteisingai. Jos manė, kad mano Facebooko įrašas su nuoroda į tą playerį buvo dar vienas playeris ir dėl to klipą peržiūrėjo potencialiai daugiau žmonių, negu tik tai tam pirmajam playeryje yra užfiksuota jo skaitliuko. Tai yra grubi techninė klaida, tai yra teisinis neraštingumas, atsiprašau, informacinis neraštingumas ir aš bijau šitos teisės. Jūs pasielgėt niekšiškai ir baisiausias jūsų niekšingumas yra tame, kad jūs puikiai sužinojusios, ką aš parašiau savo Facebook'e apie jūsų grubę klaidą, informacinio neraštingumo, nesureagavot toliau. Ir jūs visos trys turėjote inicijuoti tos bylos peržiūrėjimą ar kažką. Ir jūs trys šūdo gabalės to nepadarėt. Matai kaip? Tai aš dabar manau, kad kai, jeigu tai išsikirps, tai... Ne, aš to nekirpsiu. Tai, ne, aš turiu omeny, gal tai padarys koks nors tavo, nežinau, draugas, žinai, tarp mano patronų irgi yra žmonių, kurie ateina mane, ne dėl to, kad manęs pasiklausyti, bet dėl to, kad... Tai žinai, bet, žinai, teismai kol kas nėra linkę, ypač su viešais asmenim veltis, nes čia būtų problema, bet grįžtam... Aš sutinku, labai yra, kai yra labai pikti ir taip toliau, bet vat, ką aš noriu pasakyti fundamentaliai, kodėl aš negerbiu teismo sprendimo ir teismo ir Lietuvos teismų po tokių sprendimų, nors turėčiau tai daryti pagal įstatymus. Dėl to, kad aš aiškiai matau, jog Lietuvoje yra suformuota sistema, ir aš pats teisę esu baigęs, aš esu teisės magistras, mano labai daug draugų yra teisininkų, kai Lietuvoje, žiūrėk, vat, be didelių frazių. Aš, pavyzdžiui, tai perku tavo Citroen, ar ne, mes pasirašom sutartį. Tai sutartį daugmaž yra aišku, ar ne, yra data, yra kaina, nu galų gale ten kažkokios minimalios sąlygos ir viskas. Dabar įsivaizduok, aš pasiėmiau tavo Citroeną, tu sakai, skirmantai, kur pinigai? Aš sakau, kokie pinigai? Tai gyva sutartį yra. Aš sakau, tu durnas, aš tau nieko nepervedinėsiu, tai gražink Citroeną, ne, jau seniausiais Baltarusijoje yra, aš tave į teismą paduosiu. Tai tu turi, ir aš, ir tu, mes turime žinoti, kad jeigu mes kreipiamės į teismą, iš 100 teisėjų, mūsų tą sutartį, ten 99 skaitys vienodai, galbūt vienas šiek tiek kitaip arba ten du, bet visiems turi būti viskas aišku. Dabar įsivaizduok, jeigu 50 teisėjų skaito vienaip, 50 teisėjų skaito kitaip, vieni sako, tu teisus, kiti sako, aš teisus. Čia ir per instancijas. Apie pinigus dėžutį, tada, iš esmės. Apie viską. Ta prasme, mano, aš tai lygiai taip pat dvi instancijas pirmas laimėjau,
apeliacinė instancija visiškai kitaip apygardai. Ta prasme, jeigu tu matai, kad tie patys teisėjai visiškai skirtingai vertina situaciją, kas pasidaro? Pasidaro nebesvarbu, kokias mes sutartis pasirašinėjom ir kokie yra įstatymai. Pasidaro svarbu, kaip į tave žiūri teisėjas, kaip į mane žiūri teisėjas. Ar tu turi pusėserės švogerį, kuris yra teisėjas antros eilės pusbrolis. Ar tu turi galbūt pinigų arba, turim, ir taip toliau. Ir mes ateiname į sistemą, kai, supranti, juk kas iš esmės yra teisėjai. Vat mano grupio, kur yra teisėjų dirbančių skirtingose instancijose. Tai yra tokie patys žmonės kaip mes, kurie iš esmės turi tų pačių įdų, jie gali būti ir nekompetitingi, ir pavargę, ir korumpuoti, ir padaryti klaidų, ir taip toliau. Jie nėra kažkokie nuleisti dievai. Ir dabar staiga tu matai tokią situaciją, vat, kalbant apie tris paršiukus. Vieno instancijoje išteisinimas pilnas, kito instancijoje vos ne maksimalios bausmės. Taip, ir... apie tai daugybė apžvalgininkų ir sakė. Visi apie tai kalbėjo. Tai klausimas yra toks. Reiškia, tai negali būti teisinga. Tai negali iš principo būti teisinga. Tada mums reikia padaryti du dalykus. Pirmas dalykas. Kas tai padarys, ar ne, reiškia, turėtų būti pasižiūrėta akademiškai, moksliškai, kur yra, reiškia, spraga, kur yra klaida, kas, reiškia, kas netinkamai atliko savo darbą. Bet kai tik tai prasideda tokios kalbos, tada ateina teisėjai ir sako, žiūrėkit, mes pilnai nepriklausome, mes turime visus įmanomus imunitetus, niekas neturi teisės netgi kritikuoti mūsų. Ta prasme, aš mačiau teismų tarybos pirmininkės komentarą, kad prašymas politikam nekritikuoti. Finalas yra toks, jūs patiem teisėjam, linko aš vedu, ar ne, visi tą mato, patiem teisėjam tokia situacija fantastiškai apsimoka. Kodėl? Todėl, kad jie turi beprotiškai daug galios. Jeigu mes turėtume įstatymus, kurie labai stipriai apribotų teisėjų manevro laisvę, tai... Laidariame Meistro namai.